Labadiena pozityvaus dienoraščio sekėjai ir žiūrovai. Šiandienos istorija su ypatinga moterimi Reda. Reda karantino metu sugalvojo organizuoti minimukų pokalbius nedidelio ūgio žmogeliukų ir taip pat dalyjasi savo firminiais receptais. O su mumis šiandien pasidalins savo firminio kastinio, žemaitiško kastinio receptu. Tai apie visas Redos idėjas ir gyvenimą netrukus ir pasikalbėsim. Sveiki, Reda. Labadiena. Kaip jums sekasi? Kaip jums sekasi gyventi karantino metu? Kokios šios dienos? Iš tikrųjų, kažkaip net nelabai atėjaučia tas karantinas man. Aišku, tas suvaržymas, kad niekur negalima eiti. Nes nuo praeitų metų, lapkričio mėnesį, pati išėjau iš kultūros centro darbo ir įėjau į darbo biržą. Dabar užimtumo tarnybą vadinat. Tai realiai kaip ir buvo sustojimas jau vis tiek namuose, bet vis tiek ne tiek, nes tu galėjai laisvai judėti, daryti, eiti į kultūrą, gyvenimą, kultūrinius renginius nueiti, o dabar šitai, kai yra karantinas, tai pat sau, kuri ta atmosfera, kultūrinį gyvenimą, iš tikrųjų labai internetas pateikia mums daug dalykų, bet aišku, gyvai yra pamatyti visai kitaip nei per internetą. O veiklos iš tikrųjų daug ir projektų naujų gimsta ir tikiuosi po karantino juos pavyks puikiai įgyvendinti ir tuo pačiu per karantiną vyksta nauji projektai, tai vat kastinį mokinsiu kitą savaitę daryti ir kaip tik yra gimę už praeitą savaitę minimukų pokalbiai, tai yra tokių pat mažų žmogeliukų kaip aš 1,24 m, kiti iki metro, kiti virš 1,30 m, tiesiog kalbinu juos ir ką veikia per karantiną, kaip jums sekasi gyventi, tiesiog va, dalinamės su visuomenė, kad esame tokie pat žmonės, kaip ir jūs visi, suaugę, dideli žmonės. Kaip mėla ir kaip gražu. Ir gal galima pereiti prie jūsų to firminio recepto, gal galite pasidalinti jo receptu? Iš tikrųjų yra labai paprasta. Tai yra sviestas Rokiškio, 82% turi būti būtent tikro sviesto, negali būti sviesto mišinys, nes tikrai nepavyks susukti. Ir būtent kefyras, aišku, geriausiai yra Žemaitijos, tai gaunasi sviesto 200 gramų ir litras kefyro. Ir šesnako priklauso vėl, kiek mėgsta aštriau arba neaštriai, tai jei neaštriai užtenka mažiau nei galvutės šesnako dėti, jei mėgsta aštriau, tai galvutė ir gali net ir kelias skilteles dar pridėti. Ir kmynai, tiesiog sviestą išmaišo, kad gautųsi tokia vientisa masė, tada pilam kefyrą. Ir maišom, paskui reikia turėti šalia katiliuką, kad su karštu vandeniu net po biškį reikės kaitinti. Aišku, būtiniausiai yra ir geriausiai, nes tai yra išlaikoma tradicija, kad molinėme inde ir su mediniu šaukštu mes sukame. Aišku, dabar, kad įsivaizduoti, kaip tas viskas vyksta, yra gan sunku, nes tiems, kurie nėra sukę tą kastinį, bet iš tikrųjų galite iš tikrųjų mane Instagram'e pasiekti Reda Au ir sužinosit kitą savaitę ir neskelbsiu vis tiek iš anksto, ko reikia nusipirkti, nes kiti rašė, kad kada tai bus, aš dar planuoju, tiksliai nei pati nežinau, bet sakiau būtinai prieš kelias dienas pranešiu, nes kiti nori irgi produktus nusipirkti ir mėginti sukti kartu. Reda, kaip va, jums gimė idėjos dalintis ir receptais online būdu, ir minimukų pokalbiai, taip? Taip, ir minimukų pokalbius organizuoti, ir kaip atvertina aplinkiniai tokias iniciatyvas, ir kiek, tarkim, Lietuvoje yra mažų žmogeliukų, tokių kaip jūs, apie jūs sakėt, metras virš metro, taip? Taip. Iš tikrųjų, visą tai gimė, visos idėjos ir gimsta būtent per karantiną, kai tu sažiningai laikais ir niekur neini, esi namuose. Per savaitę tau tik leidi nuėti parduotuvę nusipirkti.
Arba tiesiog šalia namų yra vienas restoranas, kuris dirba įsinešti maistą šiltą ir šiandien tai padariau, nes kartais tingi begaminti ir kartais sau leidi savaitę vieną kartą išeiti lauką tiesiog pasivaikščioti. Tai tiesiog būni namuose tarp keturių šitai sienų, tai susigalvoji veiklos ir taip gimsta idėjos. O su minimukais aš jau seniau norėjau, tai, bet vis trūkdavo, kad vat kaip ir ką, nes iš tikrųjų dar trūksta Lietuvoje minimukų ir drąsos pirmiausiai, o ir to pasitikėjimo, o kurie yra užimti, jie taip neturi laiko projektams kitiems, nes jie turi darbus arba mokslai. O mūsų Lietuvoje, iš tikrųjų, aš tiksliai negaliu pasakyti, nes aš dar tik tais pradėjau tuo visko domėtis nuo 2015 metais, nes pirmą kartą suorganizavau stovyklą, nes Lietuvoje nėra buvę iš vis tokio projekto mažo ūgio stovykla. Tai kiek man kiti sakė, kad tada jie buvo apie 130. Bet aš manau, kad yra jau žymiai daugiau, nes atsiranda ir vaikų gimsta, tai aš manau, kad tikrai mūsų yra žymiai daugiau, bet ta informacija, kaip tiksliai sužinoti, kiek mūsų yra, aš manau, tai yra neįmanoma, arba reikėtų kažkokį vat, projektų važinėtis po Lietuvą ir tiesiog vos neieškoti ir registruoti. Bet čia, nu, vat, toks sunkus reikalas, manau. Supratau, ačiū Jums, Reda, labai, ačiū, kad pasidalijot receptu ir tuomet iki kitų kartų. Sėkmės Jūsų darbuose. Ačiū, ačiū Jums, visos.